Sveiki visi mėly krepšinio gerbėjai, sveiki sulaukę dar vienos akistatos BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandien esame Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje. Vyriausiasis ekipos treneris, čia tolimas metimas, jis tik to nepasiekė. Ir kalbėdamas apie varžovus, Marius Keltinavičius sakė, kad tai tikrai yra komandų kėnusime tą kamulį Staniulį. Prieš Staniulį iš karto du varžovai, dvigubinama gynyba. Ir perimtas kamulys, Arlauskas greitoje atakoje ir pirmos dėjimus iš viršaus. Tada yra 8 atkovotus kamulius, dabar atkovoja kamulį polime. Poliukėnas metimas iš toli ir žinoma, jeigu leidi Gecevičiui štai taip atakuoti, įmetamas kamulį Staniuliui. Ir dar viena klaida, vėl Arlauskas perimo kamulį ir dar vienas jo dėjimas iš viršaus dežavu, ar ne? Iš vieno Artūras Jomantas prieš Jerumbauską, Jerumbauskas gali apsiginti prieš Jomantą, bet žinoma, Jomantas labai patyręs, kokį garažų perdėmą jis iškiša. Vėl Beikeris šokdino varžovo, žingsnis į priekį, gražiai susikūrė progą Beikeris ir džiaugiai kultas. 5 sekundės lieka iki kelnio pabaigos, čia metimas iš labai toli ir pataiko Čionsi Kolinsas. Plus metimas iš toliau. Jerumbauskas. Tolimo nuotolio metimas ir jis yra taikus. Pabaigos vėl Jomantas ir vėl visa kūryba, galima sakyti, vyksta iš pausto, kai žaidžia nugarai. Krepšį Jomantas renkas, jis žaisti vienas prieš vieną, Jerumbauskas dvigubina gynybą ir vėl reikia surasti geroje pozicijoje komandos draugą ir vėl viskas pavyksta. Tas vėl čia turi panašumą Artūras Jomantas prieš save atė, dvigubinama gynyba. Jomantas kokį perdavimą išrašo rezultatyvus perdavimui, du atkovoti kamuoliai. Atėjimas prie 3.8 linijos ir pataiko Beikeris. Kuslionis prieš šimtinės kalbėjo, kad tikrai labai sudėtinga situacija, kai niekaip nepavyksta žaisti visos sudėties, pataiko, nes pažangos jis negauna. Skirtas Arlauskas, Arlauskas veržiasi į dešinę, gerai pamato įkerta, tik pro galinę liniją ir pelnantį taškų su pažangą. Simo Jerumbauską, gerą progą sukūrė komandos draugui. Greito atakuoja ir dėjimas iš viršaus Martynas. Prie taškų linijos atė veržiasi, išmuštas kamuolys jam, Poliukėnas jau greitoje atakoje ir sukūrė kamuolį krepšį. Martynas Poliukėnas liko čia ir veržiasi į kairę pusę. Pocenas dabar turi prieš save Staniulį ir atakuoja Staniulį, labai sėkmingai Pocenas. Lebičius prie tritaškio linijos, pats nusprendžia atakuoti ir pataiko per priekinį svečio. Sidarevičius įstato užtvarą jam, Sidarevičius pataiko nuo lentos. Paskui dėl mūsų penkite, Gecevičius į kairę pusę, perdimas atgal Jomantui ir Jomantas čia apgulė be varžovo ir tai yra nesportinė pražanga. Jei į priekį perėmė kamulį, pataikė tritaškį, dabar atkovoja kamulį Brendonas Stebas, greita ataka, atė greitoje atakoje. Tie patys du taškai ir būtų nepasiekė, tad Pasvalio pieno žvaigždės antrą kartą iš eilės namuose pervedė 100 ir antrą kartą laimi užtikrintai. Prieš tai 103.76 prieš Gargždus, dabar 107.88 prieš Mažeikių M-Basket Delamo.